Labas draugai, su jumis vėl aš, jau turbūt žinote, kas aš esu. Jeigu nežinote, galim susipažinti. Aš esu Evgenijus. Manau, kažkokio tai statuso jums nelabai reikia, nes tai nepadeda gyvenime. Visi tie tokie, žinot, antpičiai, kai aš vadinu, žinot, aš toksai. Pas mane tokie sertifikatai, tokie diplomai. Manau, kad geriausia, kas... Geriausias indikatorius, nu galbūt net gerai, ne indikatorius, o nu, kaip aš identifikuoju žmogų, iš kurio verta mokytis, tai yra jo gyvenimo rezultatai. Ir tie rezultatai turi būti realiam gyvenime. Realus gyvenimas tai ne tai, kad tu docentas arba profesorius, tai, nu sakys, kažkas realus, bet tas dėja docentas ir profesorius dėja gyvena labai... skurdžiai, labai skurdžiai. Ir nu, dėja iš tikrųjų, nes aš manau, kad tikrai tokie žmonės turėtų gerai gyventi. Bet visgi iš to, iš ko aš mokinuosi, iš to, kur aš gaunu informaciją, žinias, ta aplinka, kurią aš turiu aplinkui, padaro mane tokiu pačiu, kaip jie. Ir todėl aš labai atsargus, tai aplinkai labai atsargus, rinkuosi atsargiai knygas, arba žiūriu YouTube, arba rinkuosi mentorių savo, labai atsargiai. Man labai svarbu, aš jau tai išanalizavęs, kodėl svarbu, aš žinau atsakymus, kodėl. Kad jis turėtų puikius santykius su savo artimais, kad jis turėtų puikiai sveikatą, kad jis būtų daug pasiekęs ir padaręs tai sąžiningai, strategiškai ėjęs, prognozavęs savo sėkmę ir pasiekęs ją. Svarbu, kad jisai tai darytų 10, 20, 30 metų, tai nebūtų truškia tai vieną dieną, vieną mėnesį arba vienų metų sėkmė. Toliau jis supranta, kodėl tai daro, tai nėra jam, kad pasisekė. Ir dar svarbu, kad jisai buvo savo kelio pradžioje toks pat kaip aš. Paprastas žmogus, iš paprastos šeimos, mylinčios, gražios, bet paprastos šeimos, be ypatingų sugebėjimų kažkokių, tai be milijonų palikimo ir viso to, kas, nu nežinau, gal ir padėtų. Bet jeigu jisai toks pat kaip aš buvo ir nuėjo ten, kur aš noriu atsidurti, labai tikėtina, kad jeigu aš persismiusiu jo vertybėm, išmokysiu, išlaiminsiu tokius pačius įgūdžius kaip ir jisai, didžiulė, didžiulė tikimybė statistinė, kad aš pasieksiu tai, ką pasiekė jisai. Todėl manau, kad nežiūrėkite, kaip aš atrodau, kiek man metų, o žiūrėkite, ką aš sukūriu, ką aš transliuoju, ką aš veikiu. Be abejo, tam reikės paskaityti apie mane, pažiūrėti daug mano YouTube video, pažiūrėti, ką aš veikiu, pačioj po šio video, jūs pamatote mano veiklas. Ir va šie video, jau dabar, oi, žinokit, kadangi neplanuojam ir neprašau teksto, viskas matot taip tikrai gyvai, man atrodo 16 video dabar, apie mano 16 veiklą, aš turiu tokį planą, 50 mano veiklų papasakot, nežinau, kada man kontrybė pasibaigs ar ne, ar aš daisiu iki galo. Kaip aš filmavau savo 30 dienų vlogą, tai yra video vlogą, video istoriją, tai paėmėjau, tiesiog paprasčiausiai nusprendžiu vieną dieną filmuoti savo 30 dienų. Tai ties 15 dieną man nusibodo filmuoti, nes sako, aš ne vlogeris, nu aš nesuprantu, kodėl aš turiu tą filmuoti, aš ten vis tiek bandžiau kažką suteikti prasme, pasakyti kažką tai suvokimą, potyrį, nu kažką tokio patarti, kad tai nebūtų jums tik pramoga. Aš manau, pramoga yra tai gali būti konferencija, mokymai, tai gali būti knygos, bet kas. Pramoga, kada jūs pažiūrėjote ir nieko jūsų gyvenime nepasikeitė. Jeigu jūs to norit pramogos, ok. Bet visgi aš apeliuoju jūs kaip asmenybės, kad jūs tikrai galite pasiekti daugiau, jūs galite gyventi geriau, jūs galite pasirūpinti savo šeimą labiau, jūs galite realizuoti savo potencialą ir aš dedu visas jėgas, filmuoju jums video, dedu patarimus, pasakoju savo gyvenimą istoriją tam, kad jūs suprastumėt, kad įgydami tas vertybės, turėdami tas žinias, kurias aš suteikiu, nu, aišku, ypatingai savo mokymuose, jūs galite pasiekti daugiau, pasiekti savo tikslų. Nu, tokia mano socialinė atsakomybė, todėl 16 veikla ir, jo, pažiūrėsim, iki kiek veiklų daėsiu, iš jų daug daręs, bet nežinau, kiek, nu, tikiuosi, papasakosiu 50. Taigi, 16 veikla ir mes grįžime šiek tiek į praeitį, aš kada dirbu senukose. Nežinau, kodėl pamiršau papasakoti apie tai. Sakau, neplanuoju, kada turiu laiko. Ir taigi, aš neprisimdu, bet man atrodo, tai buvo po mokyklos. Nu, kažkas tokio, kad man buvo apie 20 metų. Nors aš jums pasakoju, stengiuosi papasakoti tą seką, bet tai, nu, nekeičia, nesvarbu.
Todėl grįžtam, aš jaunas, nelabai patyręs, nu kaip nelabai patyręs, čia irgi toks klausimas. Aš save laikau tokiu, aš visada save laikiau nelabai patyrus, nelabai turtingu, nelabai protingu, bet dėja dažnai tai būna palyginus su kom. Man visada tas patinka ir kaip smagu man dabar filmuoti video ir turėti laisvę, kalbėti ką noriu, tai man labai patinka tai. Pabandykite ir jums patiks. Man visada patinka, žmogus sako, ten tarkim, tu protingas. Sako, palyginus su kom, ar yra protingesnių žmonių? Yra. Durnesnių? Yra. Tu turtingas, palyginus su kom, yra turtingesnių? Yra. Tai va, todėl reikia būti laisvu ir siekti aukščiau. Progresas yra tas, kas išgelbė, nes tie visi bandymai kažkokiu būti, kažkokiu tapti, tai yra įvaizdis, tai yra veidmainystė, kaukės, melas ir aš to labai nemėgstu. Ir dėl to daugelį iš tikrųjų tarp kitko nepatinku, nes aš va toksai, paprastas, čia pasakoju, kalbu su akcentu, bla bla bla, kiek aš visko girdėsiu, dar girdėsiu. Taigi, gerai. 16 veikla, tai yra labai jokinga istorija, kaip aš dirbau 3 dienas senukuose. Turbūt taip gal reikėtų pavadinti. Nu, komanda sugalvos, 3 dienas senukuose. Aiškias, nors aš ir turiu tos verslo gislelės ir aš dirbau samdomus darbus, galbūt kokius, gal 7, bet kaip supratote, jeigu žiūrit mano visus video, matot kokie greičiai ir per kiek metų aš dainu, jau aš bandęs ten 50 veiklų, o man tik tai 25-28, tai yra ta seka, kai aš filmuoju tos video, ne dabar, dabar man 44, ir dabar 7 veiklas turiu, vienu metu, ir ruošėsiu turėti daugiau tikrai, ir senukai, ieškau darbo, aš neprisimenu, kas mane ten įtakoja, man atrodo kažkaip tai tėvai, kad nu eik susiras darbą, bandyk padirbti nors tu, nes tu vis kažką darai, ten perki, parduodi, kažkaip nori būti laisvas, eini sportuoji, bendrauji, su merginom duodėsi, nu jaunas. Nu aš galvoju, okei, nueisiu į senukus, nežinau kodėl. Tada buvo, nu čia susidokit, tai buvo tarkim 20 metų atgal, tai yra irgi pakankamai daug metų praėjo ir senukai buvo ant bangos. Jie buvo ant bangos, jie tik atsidarė, tai buvo wow, mes matėm tik tai užsienį, o čia viskas yra vienam, Rakauskas, nu yra wow žmogus, wow asmenybė. Tada aišku, aš taip nesupratau, pasistengsiu grįžti ir prisiminti, ką aš tada galvojau, nes dabar aš viską kitaip į tai žiūriu. Ir ačiū Dievui, nes kiti gal nekenčia iki šiol ir gal net dirba ten. Mano bendradarbė tų 3 dienų gal iki šiol ten dirba, jau ten 30 metų dirba ten pat, nežinau, nedaug dėlė, aš tikiuosi ne, nes tai yra liūna. Taigi, jeigu nekeli karjeros laiptis, be abejo, nu, čia reikia patiksinti visada, nes žmonės tiesiogiai supranta. Ir aš manau, kaip aš dabar galvoju, man atrodo, aš nusiunčiau turbūt CV ir mane pakvietė į darbo pokalbį. Pasiūlė darbą reiškias analitikas atsakingas už stambę būtinę techniką. Prisimenu. Tai šaldytuvai, mikrobanginės, tu stambi būtinė technika. Nu, nežinau, stambi taip sako, nu tada tai buvo. Dabar aš nežinau, kaip vadinu, gal kokia didė gabaritinė, nežinau. Ir okei, aš nuėjau ir pokalbį pačiu neprisimenu, manau, kad ten labai pačio pokalbį neprisimenu, nes turbūt tas darbas nebuvo kažkoks ypatingas. Vis tiek buvo bandomasis laikotarpis, gal su kokiu vadovu pašnikėjus, pažiūrė aš adekvatus, ar aš gaudojus, sako, okei, mes skirsim to vietą, eik į personalo skyrių, tai yra ten žmonės, kur užpildo ir ten mane jau pradėjo stebinti. Žiūrėkit, kaip įdomiai, nu, daugelis gal nežinote, ne, senukai yra kaip kariuomenė. Viskas struktūrizuota ir aš aišku dabar suprantu puikiai, kodėl, nes tai yra, tada dirbo 5000 žmonių pas juos. Ir būdavo darydavo grandiniozinės tokius korporatyvus, tai yra tokius įmonės balius, kaip sakome, kur susirinkdavo ir ten 5000 žmonių, nu smagu, fainiai. Ir aš nebuvau tokiam baliui, man baliai įmonės iš vis niekada nepatiko. Ir aš nu, niekada nepatiko. Ir aš ateinu tą skyrių ir ten sėdi, jeigu nepainioju, apie 10-12 merginų, moterų. Tai yra, jie priminėja darbą ir atleidžia iš darbo. Nu, tai yra, pilda dokumentus, turi dokumentus ten. Jie sukūrė to kaip tokia, nu, anketą, tokia kaip papkutė, liaudiškai tariant, ir tavo ten duomenys, tavo ten atšvestas ten atestatas ar mokslai. Reiškia, realiai, kaip tu ateini, kaip ir kažkokia, tai, nu, nežinau, nevaldiškai, kaip į ligoninę, aš tada pasiūtau kaip ligoninė. Nu, ligoninė, op, bilutė, ir ten tavo viskas įdėta, kur tu kilai, kas daryta, visa. Nes 5000 žmonių reikia suvaldyti.
Be abejo, aišku, aš toks kaip laisvas žmogus, o tai čia ir dar plus kiti visi apšnika. Ten uoja senukai, tik neįk ten blogai, ten nemoka, ten verčia dirbti, svasdoja, verčia dirbti, nieko savo, tu norėtum ką ten, ilsėtis. Taigi, ateinu, sutinku iš mano mokyklas ar net klasiokė, sako, o, duodu tau, sako, černišą, sako, duodu tau dvi dienas, čia sako. Sako, kodėl? Nu, pamatysi, sako, aš tai žinau, labai jokinga buvo, aš kaip, aš net nežinau, kas čia, kodėl, ne, aš noriu dirbti čia, čia neblogai, tada buvo atlyginimas, startas, 1500 litų. Prieš šitą prisimenu. Nes, aišku, man tai aš nekaip negalėjau už tiek pasirašyti, aš norėjau nuo 2000 litų, bet sistema ir tu negali. Reiškia, aš užpildžiau, nuėjau viršų, ten, reiškia, didžiulį erdvę, sėdite visi vadybininkai prie kompų, nu ir prašau, tu analitikas, vato dokumentai, analizuok, ką pirkt, ką nepirkt, tai yra kiek užpirkt, ir sandėlių likučiai, ir visi kiti dalykai. Jo, labai įdomiai. Ir insightai tai yra mano tokia kaip suvokimai, kas man ryškiai atsimena. Tai pirmas dalykas, ten yra įmas, išimas su kortelė. Ir aš čia turbūt išduodu kažkas patlaptis senuko, nežinau, bet nu, tai galit parašyti man, pareklamosit mane dar. Aš atveras. Tikiuosi, jis irgi nieko neslėpėt. Bet įmas, išimas. Paskui mes tarp kitko vieną projektą, kurią aš buvau. Tai startolis, bendras sąskaita, paskui tarp kitko nupirko irgi senukai, tai yra, man įkvietė paskui vadovų, nu, čia kita istorija papasakos irgi, kaip kūrė vieną sąskaitą, tai yra bendras sąskaita, dabar vieną sąskaitą vadinas. Nu, labai geras dalykas, labai tada aš pirmą kartą patyriu, ką reiškia kurti startolį. Inovatyvų, šiuolaikišką, naudingą žmonėms ir galinti uždirbti įmonėje tiesiog didžiulius pinigus. Labai patiko. Taigi, nu, matot, susiję ryšiai, aš taip sakau, pusė Lietuvos pažįstu. Ir insightą su kortelėm, aš nebuvau to matęs, su reiškas įeini išėjimiai. Į būdavo, man atrodo, du kartai parūkyti, aš nerūkęs niekada gyvenime 15 minučių. Nu, ką darydavo, sistemą matydavo, jeigu tu vėluoji, pavėluoji ateiti, ten taip toliau, tai aišku, jie tau ten nuskaičiaudavo pinigus. Man, aišku, tai nepatiko. Nu, ašgi nežinodavau tada, kaip turi būti valdomas didelis verslas, kad iš tikrųjų taip gali būti. Tarp kitko, taip negali, gali nebūti. Aš nesu gyvenime buvęs 100 kartų darbdaviu. Atleidęs priimė žmonės, aš nesu baudęs niekada ne vieno savo darbuotojo. Nesu baudęs, ne už nieką. Aš kitaip dirbu. Dėl to iš tikrųjų išlaidim sunkiau. Nes kaip yra bausmės, rybos, nu tai gerai, laikaisi tu ribų, bijai bausmių ir tu dirbi. O su manio sunkiau. Man, aš motyvuoju, aš kitaip darau, aš statau sistemą tokias visada pas mane, kada žmogus gali dirbti kiek nori, bet jis turi pats dirbti. Jis nedirbs dėl to, kad jis ateina į ofisą ir sėdi. Tiesiog aš buvau ofisė, nevėlavau šefas, mokėk atlyginimą, ne, tik mes dalinamės tik rezultatą, mes dalinamės sėkmę visada su darbuotojais, todėl man nereikia jau bausti. Jei patys save nubaudžia, jeigu tingi. Taigi, kortelės, įėjimas, išėjimas, jo man iškart nepatiko. Kas dar? Nu, be abejo, aplinka labai liūdna, visi nusivylė, visi nelaimingi. Visi ten, nu, norėjo, kas jau su manim susipažinti, papietauti, tu ten ar kažką valgyklą, man to dar, papietauti, tai oi, tai čia, žinai, aš ten sakau, oi, įdomi, ką tu darai, kaip ką, kodėl ką, oi, čia nieko nebus, sako, čia tau žada, man irgi žada, aš 5 metus dirbu, gaunu tą patį atlyginimą, aš sakau, tu kaip tą patį, 1500, taip, va, aš irgi ten analitikas, sakau, tu kaip, tai aš ne, aš pakalbėjau, yra, taip, aš darysiu planą, padarysiu taip, man ten 2, 2,5, 3 kabinetas, oi, čia meluoja tau. Ok, o man irgi nepatinka tai. Taip, aišku, visi skundžiasi, kad tos kortelės išeiti, neišeiti. Toliau dėžutė skundų, dėžutė tarkim, ir jeigu tau kažkas nepatinka, tu parašai į dėžutę ir paskui ten, nu, anoniminis turbūt kaip skundas, nes skundų knyga turbūt būdavo anksčiau, ne? Tokia, žinot. Tai irgi visiems nepatinka, bet man taip keista. Tai, o kodėl? Jeigu tai tavo skundas pagerins įmonės darbą arba padidins įmonės apyvartą pelną, tai visiems bus nuo to geriau, ar kaip. Bus geresnis balius įmonės, ar bus kažkokia tai prizai, dovanas, arba 13 atlyginimas. Bet tada irgi nepatiko, ašgi nesuprasdavau. Jau buvo jaunas. Plius, nu, čia buvo inovacija, naujovė, tikriausiai jie parsivežė iš to, nes tokia sukurta yra sudėtinga. Tai aš kažkur parsivežti iš Amerikos, iš tų kapitalistinių šalių, gal koks Walmartas ar dar kas nors, kokios tinklai. Buvo irgi tas įdomus dalykas, kad aš, aišku, labai toksai žingiai įdus ir labai smalsus, man įdomu, ypatinga, kai aš turiu kažkokį tikslą, tai aš
nesėdžiu, neužsidarau savyje, bandydamas įspręsti tai, ko aš nesuprantu, tai yra sukdamas pas save galvoj. Aš nebijau atrodyti kvailas ar durnas. Ir aš eidavau ir klausinėdavau visų, aš išnysavau pirmą dieną visų savo klausimais. Tiesa, mano vadovą, kuris turėjo savo kabinetą, tiesiog tiesioginis vadovas, to viso padalinio, to viso analitikų, jį neužnysau. Jis sako, ateik, kiek nori ir klaus. Aš sako, aš turiu žinoti, man svarbu ir aš noriu rytis. Sako, tu logiškai sakai, ateik pas mane bet kada klaus, kažto pasakysiu jūsų klausimus. Visi kiti, kurie tokie kaip aš, sakė, tai ką tu čia dabar atėjai, tai ką tu nežinai, vos ne taip, kad tai ką čia pasamdė per durnelį. Taip pat tu turi žinoti, nors niekada to nedaręs. Ir taip kitko, vat, per šitą, vat, žmonės kitus užniuždo. Ir sako, ai, aš neklausinėsiu, nes arosiu kvailys. Tu kvailys, kai tu darai, te ką nesupranti ir nežduodi klausimą, o yra tu kvailys. Tai aš kvailiu tuo atveju nebuvau, nes aš uždavinėjau klausimą. Po to, antrą dieną, na, aišku, man visi tie dalykai nepatiko, kortelės. Tie visi nudni žmonės, kurie 5 metus dirba, nekeičia darbą ir skundžiasi. Nu, man tiesiog šokas. Tai jeigu to nepatinka, išeik. Nu, kame problema? Nu, ką, bijai? Nu, tai čia tavo problema. Nu, tai iki iškok, lavink save, dar kažką. Antrą dieną aš pradėjau pagaliau dirbti, tikrinti analitiką ir radau, kad užpirkamos stambios technikos, neprisimenu kokių tai, yra per daug užpirkta. Tai yra, kad užpirkimas vykdomas, aš dabar tiksliai neprisiminsiu, bet aš po to, nu, aš moku tai puikiai daryti ne vieną gyvybės, kad turėjau įmonį, valdžiau ir, nu, tarkim, tu darai užpirkimą. Tu negali neužpirkti iš Kinijos ir iš kur, pavyzdžiui, kur jį, jos veža 30 dienų. Tau gerai reikia turėti sandėlyje, kad žmogus nupirktų ir gautų. Žmogus nenori gauti iš Lietuvos po 3 mėnesių. Ar ten mikrobanginė, ar ten televizorius. Jis nenori gauti. Tai. Reiškia, tu turi turėti, kaip tu ten matuoji. Nu, tai aišku, yra grafika, yra sistema, ne, kad tu matai, ką perka, reiškia, tau užsakai. Bet problema yra apskaičiuoti sandėlių likučius. Nes investuoti pinigai, kurie irgi dažnai būna paskolinti, pasiskolinti iš banko, o mokamis dar pinigai, palūkanos ir kai tai yra milijonai ir milijonai eurų, tai tu neuždirbi daug milijonų dėl to, kad pas tave, tarkim, stovi tą būtinę techniką, o jinai turi idealiai prasiduoti tada, kad, nu, sakykime, ten idealu būtų, tai kad jinai, kai atkeliauja, nuperka. Nu, tai duodu pavyzdį, nes gal jaunimas žiūri, arba tie žmonės, kurie nori pradėti veiklą. Nu, tarkim, parduoda įmonę per mėnesį 100 šaldytuvų. Kaip užbagroti tą įmonę? Nu, nupirkti 1200 šaldytuvų. Ali visiem metam. Pirmas dalykas, krūva pinigų, už jos mokami delspinigai, toliau sensta modelį atpinga. Ir tu prarandi pinigų pusę. Nu, labai daug. Idealu, kada tu parduodi 909 ar 100 šaldytuvą ir kitą dieną atveža dar 100. Vakas yra idealiai apskaičiuoti sandėlio likučiai. Nu, tai prekių likučiai. Čia nesvarbu. Kaip tai pavadinkit? Nesigabinėjim prie žodžių. Ne, aš noriu pertikti esmę. Taigi, tikslas analitikų, nu, vienas iš tikslų, apskaičiuoti taip likutį ir išpirkimą, kad pasibaigus prekiai, sakykime, tą pačią dieną mes gaunam vėl. Reiškia, tada kam per 1000, kai tu nusipirki tiek, kiek reikia? Nu, tai maždaug kiek transportavimo laikas užtrunka. Jeigu tai veža iš Kinijos ten 2 mėnesius, reiškia, tu turėti prekių 2 mėnesiam. Ir tarkim, tai yra 100 šaldytuvų. Tarkim, jeigu tu nupirksi 110 šaldytuvų, tu neuždirbsi pinigus. Reiškia, reikia, nu, nupirkti 110. Bet jeigu tu nupirksi 200, o nupirks 100, tai 100 paseno modeliai, ne, tu investavai pinigus, jie neuždirbo tau pinigus, o praėjo mėnesis. Tai tokiu būdu, analizuodamas, tai aš radau, kad galima sutaupyti 300 tūkstančių eurų ir, man atrodo, gal litų eurų, man atrodo, milijoną litų, man atrodo taip, jo, 300 tūkstančių eurų, nežinau, kodėl eurų, gal tada būdavo, kad užpirkinėdavo gal doleriais ar kažkaip, nes eurų tam tarp nebuvo, man atrodo, jo, nebuvo eurų, ką aš neku. Nes jo, nu, 300, aš žinau, kažkodėl man taip stovi, kad 300, nu, ten senukai, kosmosas apyvarta. Ir aš radau tai. Atėjau, pateikiu, tai manim netikėjo, sako, kitavė žmogus įdėjo tavo darbą, dirbo ten 3 metus ir jis, kaip jis nerado tokio dalyko, kaip jis galėjo tokį praleist. Panalizavo, išanalizavo ir sako, tu teisius. Tai ką tas darė, idiotas, kai manęs. Sako, ką aš žinau? Ir sako, tu kietas. Ir aš sakau, okei, aš kietas, bet aš noriu išeiti. Ir žiūrėkit, kokia įdomi situacija. Aš jums pasakoju tikrai čia, nu, žinot, prisiekčiau, kad viską, ką aš kalbūt, yra grina tiesa. Nu, visiškai viskas tiesa. Nu, viskas pasakoju. Ir aš, kai noriu išeiti, be abejo,
Ten irgi, tarp kitko, įdomi struktūra, kaip priminė į darbą, tai pasirašo tas personalo vadovas, paskui skyrius, įdaina iki pačio vyriausio. Rakausko, nu čia nepaslaptys savininko, ne, vyriausio, dabar jau jaunesnis perima. Ir daina iki jo ir jis uždeda parašą savo. Ir atgal taip pat atleisti irgi tokią struktūrą, viską patikrina ir įdomiai. Nu čia labai respektas. Tokioje sistemai valdyti yra kaviai. Taigi, ir aš sakau, aš noriu išeiti. Sakau, kodėl? Sakau, man nepatinka kortelės, kad išėjai, neateini, čia turi, kontroliuoja to, tai... paskui tai sakė kažkaip ir mašiną duos, nes galima važiuoti kitos padarinius, ten tikrinti, taip toliau, nu, kad ir mašiną gali gauti. Nes, nu, smogu, kuris gauna atlyginimą, smogu turėti telefoną įmonės, ne, kompo įmonės, mašiną, nu, yra tokie privalumai. Žadėjau ir sakau, pirmas dalykas, man nepatinka, kad su kortelė išeiti, ateiti, ašgu dabar noriu ten kažkur papietauti, ar ką, tai man dabar bėgti, liekti, taip toliau. Toliau sakau, man nepatinka atlyginimas ir man nepatinka medurio erdvės įdėti. Jis sako, sako, nu tai, toj pozicijų, kur tu esi, aš negaliu daug kabineto. Nes tada man irgi pasakė vieną tokią dalyką, sako, ir ten 2,5 tu gali gauti, čia minusas jų. Buvo, tikiuosi, nu, aš manau, kad tikrai sutvarkė, sako, tipo, gauna tik tai su aukštoju įsilavinimu. Jis buvo dar sena sistema, įsivaizduokite, sena su aukštoju. Nu, aš ten vėl eilinį kartą gal buvo mokinausi kažkur, KTU gal tada mokinausi. Ir, nu, kaip ir neturiu, bet mokinuosi. Tai sako, nu, bet kadangi tu parodė rezultatą, aš tu galiu po mėnesio padaryti 2000 ir galim kalbėti apie kabinetą. Nu, suderinsim, tai ir galim apeiti. Įsivaizduojat, man sakė normalus saugus žmogus, nu man jaunam, kuris vadovas man ir gali įtakoti tai. Nu jis nemelotų, nes jeigu jis melotų, aš to reišyčiau po mėnesio. Bet jis mato, kad aš mąstau, kad aš randu, kad aš dirbu, aš adekvatus, aš žingeidus. Ir jis supranta, kad aš vertingas kadras, ne, tas darbuotojas. Ir jisai, ir klausimą dar visiems kitiems, kodėl kiti 5 metus dirba ten ir jie nekabinėte. Kodėl? O jisai irgi kažkada pradėjo ten pat, jis kabinėte. Kodėl žmonės nesuveda to? Aišku, gal, aš žinau, ką jie atsakytų apie mane, jeigu aš po mėnesiu gaučiu kabinetą, gaučiu 2,5–3 tūkstančius atlyginimo, ten mašiną, jis irgi sako, su kortelė, sako, nepergyvink. Jeigu tu parodi rezultatus, jeigu tu dirbi, gali nežiūrėti tą kortelę. Opa, sako, matai kaip įdomiai. Ir kaip mano reikia sakyti aplinką, jeigu aš per mėnesį 2 ten pataikyčiau. Sakytų, nu tai turbūt švogeris, turbūt ten pažįstamas, turbūt ten savas, dar ką nors, nu ten taip toliau. Parantat, kokia sistema. Ir vat, ir dabar pasakykite, nuo kurio vietoj man čia pasisekė. Ai, pasisekė rasti. Nu gerai, okei. Okay. Bet iš esmės, man patinka šitą istoriją, šitą realią istoriją, šitą mano veiklą, darbas mano. Ir darbovietė patinka, nes jinai išmokino daug mane ko. Nes 5000 žmonių tu draugas nebūsi ir kolega nebūsi. Kuris sakys, nu šaunuolis, pasistengi gal manęs, reikia sistemos. Kad žmonės tokie, jeigu gali tinginiauti, jeigu gali nedirbti, jie vėlos į darbą, jie pietaus 3 valandas, jie rūkys 10 kartų ir jie dirbs, o jūs mokate jiems. Be abejo, tai ką aš pasakau darbuotojui, kuris dirba, ir yra va toksai kaip tie, kur 5 metus, jiems aišku nepatinka, ką aš kalbu, jis turi daug labai tokių čia tarakonų viduje, nuostatų įsitikinimų, kad va, aš neteisus, o jis teisus, kad iš tikrųjų ne, aš va, geras, aš čia darau, man galėtų pakelti, o jie tokius turi pilnus. Bet tai yra realybė, reikia matyti realybę, o realybė buvo ta, kurią aš mačiau, ne tiek, kurie žmonės matė. Realybė yra visada tų žmonių, kurie kažką daro. Tugi pas juos sėdi senukas ir jie to moka atlyginimą ir dėka atlyginimą išlaikai savo šeimą, o ne tu jiem. Tai aš manau, kad jie teisus, o ne aš. Ir reiškia, šita veikla parodo, kad iš tikrųjų, draugai, jūs niekada nebijokit savimi. Jūs darykite teisingus sprendimus, jūs elkitės atsirai, jūs pasakot, ką suprantat, ko nemokat. Lavinkit savo įgūdžius, būkit protingesni, neškit naudą žmonėms, jūs visada atsipirks. Ir man atsipirko. Ir man atsipirko labai greit per keletą dienų. Iš manęs juokėsi, kai aš nuėjau, sakau, nu išeinu darbą, sakau, ačiū, nes aš išeinu iš darbą, sakiau, bet sakau, 3 dienas pradirbai, sakau. Ta klasiokė ten, iš mano mokyklas ar klasiokė, neprisimenu. Taigi jūs viską galit, nėra ribų, bet jeigu jūs būsite tokie kaip aš, tie, nu, kaip sakyti, kalbės tiesiai, atvirai, prisipažins, lavins save, progresos, jeigu ateis dirbti, jis dirbs, o ne ateis gauti atlyginimą. Žinot, kaip atlyginimą, tai pirmas, o kai dirbti, paskutinis. Ir labai įdomu ta sistema, ir jinai parodė, man sulaužė irgi taip pat, aš
aš iš tikrųjų net galvojau labai, kodėl aš trečią dieną tik išėjau, aš visą dieną galvojau ar likti. Nes man sako, nėra problemų, gausi kabinetą, gausi didesnį atlyginimą, jeigu dirbsi taip ir toliau, tai yra, nesėdėsite, nu okei, tiesiog, žinot kaip yra, yra žmonės įmonėse, kurie, jeigu jam atiduos įmonę valdyti, jisai jie sugadins. Nu yra žmonės, kurie santykius sugadina, sveikatą sugadina, nu, gauna kūną, gerą, gražų vaikas, ne, bet sugadinam. Jo, viršsvaris, jo, nespartojam, vartojam visokios nesąmonės, geriam, rūkom ir sugadina. Tai va daug kas taip daro. Tai va, tai yra žmonės, kurie sugadina įmonę. Yra žmonės, kurie palaiko ją, o yra kurie... Tai aišku, darbuotojai dažniausia palaiko tą įmonę tam pačiam lygyje. O jau tokie, jau vadovai, jie turi kelti į kitą lygį. Todėl aš supratau, kad aš galiu viską realiai, nes reikia tiesiog būti atvirų, mažiau turėtų tarakonų galvoje, kad negalima, neįmanoma, va, kiti 5 metus dirba, jiems tokį patį atlyginimą, viskas reikia išeiti. Iš tikrųjų, tai mane įtakoja, aš supratau irgi įtakos aplinkinės, visi liūdni, sėdi tu erdvėjai, ten kažkas kažką krapšta, visi nusiminė, jiems tik pietų ir greičiau, parūkyti daugiau, tiesiog pradės rūkyti, tiek nedirbs. Aš nerūkiau, nu ir nejau ten pakalbėti, o ko man kalbėti, nu aš sėdžiu čia. Skūsis nuolatos, nieko nedarys, kad daugiau uždirbti, nieko nedarys, kad būti numeris vienas. Dar kitus atraukinėsi tą savo liūną, kad ne, čia nieko nebus, oi, ten dusausi, ką aš jautau, man tai nepatiko, atrodo raštelė, tai oi, pamatai, skundžiasi čia viens ant kito. Ir aišku, tai mane įtakoja, kortelės, hierarchija, įtakoja mane. Ir tai mane paskatina, bet man atveria kis žmogus, vadovas mano tiesiog, jisai sako, tu dėl to nepergink kaip vieniau, taigi jeigu tu taip darysi, jeigu tu tos esi aktyvus, tai tu, mes tu duosim atlyginimą, aš tu galiu pažadėti. Kad tu gausi atlyginimą, bet nu, po 3 mėnesių bandomųjų, aš sakau, nenoriu 3 mėnesių lauksiu, gerai, po mėnesių 2. Kabinetą nori, gerai, parodyk, galima kabinetą kalbėti, kodėl ne, jeigu tu nešinauza. Super. Tai gal draugai, pabandykit dabar tai padaryti savo darbovietis. Kas dirbat? Nu, eikit, pakalbėkit, parodykit rezultatą. Negalvokite, kad kažkas turi už jūs kažką daryti. Va tokia patirtis, na, aš jį prisimenu. Aš šį kartais man kas nors primena iš mano artimųjų, tą darėm, vau, geras. Tai sakau, aš tikiuosi prisiminsiu visas ten, nu, nežinau, būtų daugiau negu 50 jų, bet, nu. Tai todėl, jo, ačiū senukams, man labai patiko, ta patirtis, experience'as. Labai patiko. Draugai, tai va, todėl viskas jūsų rankose, nenoriu jūsų perteikiu, matot, šiek tiek emocijos, atmintys, ne mano toks nuotykis, nors aš... Skaitau, kad praeitimi gyventi nevalia, negalima, nes tada mes visą energiją atiduodame praeitį, prisiminimai, nuo to džiaugiamės, o iš tikrųjų mes turim džiaugtis nuo to, kur mes einam, kokias pas mūsų idėjas, kur mes keliausim, būsim, dirbsim, ką kursim, mes turim į ateitį atiduoti energiją, tai ten kūrėsi, ten statosi. Jeigu mes atiduodame energiją į praeitį, praeitis mirus, jis nėra. Bet vis tiek man tai sukelia prisiminimus. Taigi, 3 dienos. Senukose su puikiu pasiūlymu pakilt, padidintų, kad atlyginimo man, gaučiu kabinetą, laisvas išėjimas, reiškia, be kontrolės, be dėja, trečią dieną nešu, sakau, sorry, atleiskit mane, einu savo gyvenimo keliu kitur. Taigi, tikiuosi jums tai privertė susimastyti ir pamatyti, kad gali būti ir tai. Viskas, ačiū, su jums buvo Evgenijus, pasimatysim kitam video. Iki.